Sveiki, mažieji mano draugai. Šiandieną jums paskaitysiu knygelę Ežio namas. Papartinė atsilošia, du beržai berželiai ošia. Po berželiais kupstas žemas, o ant kupsto ežio namas. Ežio namas kaip tvirtovė, kaip daili pilaitė stovė. Šitą namą daugiametį pats spyglys kadaise statė. Kasgi dedasi šiame miško eigulio name. Pro langelį kaip pakelę, spyglio žmona saulė kelia. Atsikėlusi spyglienė, rūpestinga eigulienė, puku puku, pus pus pus, krosninka išėja šapus. Kursto ugnį, verda sriuba ir linksma prie lovų skuba. Atsibusk, ežys spygly, viso miško eigulį. Atsibuskite, ežiukai, riestanosiais maližiukai. Kol sriuba dar neatšalo, kelkit, sėskite prie stalo. Eigulys pramerkė akį, reikia keltis, jai pasakė. Atsibudo ir spygliukai, du ežiukai eiguliukai. Atsibudė, atsikėlė ir nutrūko pasakėlė. Nenutrūko, nenutrūko, eigulys užkandęs rūko. O pupsėdamas spyglienė, rūpestinga eigulienė, išbučiavus mažylius, švelniai glosto jų spyglius. Išeinu ir aš, ir tėtė, žalio miško apžiūrėti. Na, o judu visą dieną žaiskit, gerkit stirnos pieną, paragaukite raguolių ar saldžių gardžių meduolių, dėdės kiškio atneštų. Tik neterškit man grindų. Netriukšmaukit puku puku ir nelieskite degtukų. Mama, sako du ežiukai, mudu klusnus, ne ožiukai, ne lapiukai, neapgausim, būk rami, neištikausim ir neliesim puku puku. Nei dėžutės, nei degtukų. Taigi žaiskite gražiai ir patenkinti ežiai, savo namą užrakinę, nupupsėjo per tankinę. Nupukšėjo, pušku pyšku, apžiūrėti žalio miško. Pasiliko du spygliukai, du mažyliai eiguliukai. Vienas pieno paragavo, kitas pelę pasigavo. Pasigavęs rita kita, ją šokdina visą rytą. Cypt pelytė vargana, pailsėkime gana. Ir į savo urvą gilų, šmurkšt į nėrį ir nutilo. Du ežiukai pus pus pus, šniukštinėja po kampus, uostinėja tamsią landą, į pelytės urvą lenda, pūkši, rausės atkakliai. Bet ilgi ežių spygliai, o landa labai mažytė. Kaipgi pelę iškrapštyti? Grįžk pelytė, kur prapuoliai, prie urvelio šaukė broliai. O pelė, gudri pelė, nešiušių, kaip nebilė. Gal negirdi, gal užsnūdo, apgavai gudruolę mudu. Ir gužėdami pasuolę, svarsto brolį, kaip gudruolę iš urvelio išvadinti. Išvadinus pašokdinti. Pirmas pupsi, man vis knieti, pelę vandenį užlieti. O antrasis, ką tu, ką? Juk pelė nelydėka. Iš landynės, iš gilios, neišplauks, priburbuliuos. Na tai, pirmo akis žvilga, aš imu žarsteklį ilgą, žarstekliu ištrauksim ją. Kad pelė nežaryje, antras pūkšdamas prabilo, į pelės urvelį gilų mes prikaišiosim skiedrų, beržo lapų, stagarų ir užkursime ugnelę. Puls karšta ugnelė pelę, pakutens nosytę dūmai, išgaruos visi gudrumai. Šoks pelytė iš kertės, nuo ugnies kaip nuo katės. Su manei geriau kaip tėti, nei atimti, nei pridėti. Tu gudresnis už laputę ir po suolo atsipūtę, pasismailinęs spyglius, neša broliai lapelius. Neša skiedras ir užvertę, tamsų urvą plačią kertę, nerimauja. Puku, puku, neužkursim be degtukų, o paliesim degtukus, duos mama į kailiukus. Ir tėvelis dar pridės, oi skaudės, brolau, skaudės.
Du ežiukai susimastė, kokią išeitį surasti. Tu gudriau galvoti moki, tai galvoki, tai du moki, tyliai siūlo pirmas brolis. O antrasis iš pasuolės į virtuvę nuskubėjo, ant kėdės pasilypėjo ir pagautas linksmo ūpo, degtukus nuo krosnies čiupo. Nebijok, išeidama neskaičiavo jų mama. Neskaičiavo, nebaisu, mes nedeginsim visų. Kad mamytė neįtartų, mums kailiukų neišpertų, mes tik vieną čirkšt ir pelę vėl šokdinam per dienelę. Sumanyta, padaryta. Dirbę triusę visą rytą, du ežiukai pus, plikst ir uždegė lapus. Spraga lapai, dūmai kyla, pramuštgalvių šonai šyla, džiaugės broliai. Atata, strykt ugnelį, strykt pikta, kišt raudoną liežuvėlį ir išluotą įsivėlė. Pleška šluota su liepsnojus, strykt ugnelį, lyšt sienojus, lyšt ugnelė suola platų, bus nelaimė, broliai mato. Įsigandė guru, bėga ritasi prie durų, bando jas atidaryti. Užrakinta, ką daryti, kur vargšeliams pasidėti? Gelbėk mamą, gelbėk tėtę, verkė broliai susigūžę, o ugnis lipsnoja, ūžia, žu, pasienys rangos, žu, pikta pro langus, į pakraigę pasikėlė ir nutrūko pasakėlė. Nenutrūko, kiški šaukdamas nurūko, į paplentę per šilojus, žvėrys kelkitės pavojus, ežio spyglio namas dega, ugnyje sienoja spraga, bėga žvėrys ir žvėreliai, tai žinia, kad jie paraliai. O kiškelis nuo dirvono, strikt pastrikt prie telefono. Prieš gaisrinėje kiškis kalba, į pagalbą, ežio spyglio namas dega, ugnyje sienoja spraga, stogas pleška, pats mačiau, atvažiuokite greičiau. Bebrų vadas girdi gandą, ei komanda, ei visi ugniagesiai, dega ežio trobesiai. Klausom, bebrai vadui sako, ir seno miško trako, pipipipt greičiau už kulką, mašina raudona dulka. Pipipip subtripdžius tyla, pro laputė žalia vila, pro barsuko guolį ramų, mašina prie ežio namų atskubėjo per pušynis. O papa iš mašinų su kastuvais ir lauštuvais, su ilgiausiais gesintuvais, šoko bebrai, darbo tvėrės, o kartu su jais ir žvėrys atskubėjo viens po kito namą degantį apspito. Šernas iltim smėlį arė, ir knysle į ugnį žerė. Kiškis piškis kelta lūpis, neša vandenį iš upės, kiškį padeda barsukas, voverė ir ta čia sukas, tik laputė kiau, slampinėja atokiau. Kaip kempinė susiraukęs, pro vartus ir vilkas traukęs. Vilkienė žengiam, mes abu ugnies privengiam. Širdį pykina man dūmai, mums be to ežiai nekūmai, kartą juos nutvert bandžiau, nosį sau susibadžiau. Ir nelaukė pro kemsinę, nėrė gaisro negesinę, du vilkai savais keliais. Nėrė lapė pabaliais, o name ežiukai rauda, mama karšta, mama skauda. Griebės kiškis už ausų, pultų gelbėti baisu, pultų briedis plačiaragis, pultų šernas juodanagis, pultų žvėrys nedvėjotų, jei sudegti nebijotų. Bijo žvėrys ir gana, o be to sunki spina ant medinių durų kaba. Ką daryti, kinkos dreba, ką daryti, namas pleška. Lažk duris, kumutė meška, neištvėręs bebras tarė. Atšleivojo rudnugarė, atsiskubino storulė, stukt ir plačios durys guli. Tai šaunuolė, tai stipruolė, pro duris išlaužtas puolė, bebras gelbėti ežiukų. Grįžk, meškutė jam sušuko,
tu sudegsi, suspragėsi, niekad saulės neregėsi. Bergs bebrienė prie pašlaitės ir bebriukas liks našlaitės, grįžk, pražūsi. Bet narsuolis iš aprūkusios pasuolės ežiukus du nusitvėrė ir su jais atgal išnėrė. Ak, vos galo negavau, kol abu išvadavau. Ačiū dėdė šimtą kartų, žolėje prie kiemo vartų du ežiukai kvapą gaudo, suodžiais pūkši, dūmais čiaudo. O meškutė pro žilvitį atsirito, akis švyti. Čiupo bebrą, pakilnojo, jam per šonus patapšnojo. Pagarba ugniagesi, tikras didvyris esi. Netapšnok, negarbink mešką, neištversiu šonai brašką. Prašom laiko negaišinti, aš skubu ugnies malšinti. Nusipurtęs nuo pečių, piktas piečių kibirkščių, bebras liuokt prie kupsto žemo, gelbėti ežio spyglio namo. Ir netrukus atskubėjęs, nuo rimų greitas vėjas, pro žilvičių tankius krūmus, išnešiojo gaisro dūmus, iškedeno virš laukų. Su gausiu žvėrių pulku bebrai gaisrą numalšino. Bet iš namo prie beržino liko kaminas ir vienos, be langų, be durų sienos. Bebrai ugnį nugalėjo, plėnis vandenį užlėjo ir susėdė į mašiną, nupipsėjo per pušyną. Pamažu žvėrys dingo, prie degėsių nelaimingų, parskubėję pušku pyšku, vakaro pėžiai iš miško, šniukštinėjo, kur spygliukai, o spygliukai mažuliukai, tyliai verkia, šiurpas krato, imk tėvelį diržą platų, ir abiem uždegtukus išvanok mums kailiukus. Eigulys po kiemą pupsi, ar jūs lupsi, ar nelupsi, gimto namo po beržais neišgelbėsi diržais. Prižadėjot puku-puku, kad neliesite degtukų, netesėjot pažadų, piktas sūnus ir skaudu. Šitaip sunkiai namas restas, juodas vargas, alkis kestas, ant spyglių kiekvienas rastas, kiekviena lenta, plyta, per smiltynus parvilkta. Bet vėlu po laiko bartis, reikia sūnus darbo tvertis. Kol šiaurys neatsibasti, reikia naują namą resti. Pus, ežiai nelaukia, iš pušyno pro palaukia, per šilojus, bruknienojus, ėmė rytintis sienojus. Nusipustė kupsta žemą, ėmė ręsti naują namą, bet suręsti neuždegti. Dirbo dieną, dirbo naktį, šeiminėlį atkakliai. Pylės prakaitų spygliai, kaip stirnaitė per dirvoną, bėgo vasara geltona. Bėgo laikas kaip vanduo, kol iškilo namo sienos, apsiniaukė šviesios dienos, atsiskubino ruduo. Kol ežiai statė langus, pasipylė šaltos drangos, kol įstiklino duris, atsibastė ir šiaurys. Bet spyglys duris uždarė, o spyglienė šiauriui tarė. Nors ir sproksi iš pavydo, neįleisime į vidų, stūgauk sveikas kuo toliau. Po berželiais pagaliau, naujas namas kaip tvirtovė, kaip daili pilaitė stovi. Ir stovės, sušuko broliai. Mūdu prižadam nuo šioliai, nei namie, nei šile, nebešaist su ugnele. Patikėk, tėveli mama, mūdu saugosime namą. Kągi, reikia patikėti, užsirūkė linksmas tėtė. Tikim sūnus, pukšdama, pagyvėjo ir mama. Tik šiaurys ir zlus į kiemą ėmė švilpti, šauktis žiemą. Nuo beržų lapus nukėlė ir nutrūko pasakėlė. Tai štai tokia graži eiliuota poeto Martyno Vanilaičio pasakėlė. Ačiū mažieji, kad klausėtės, iki kitų mūsų susitikimų.